Manila. Gydytojo sukurta lietuviška kosmetika įvertinta auksu. Išbandyk. Regėjimo sutrikimai neatsiranda per dieną. Žmonės gali net nepastebėti, kad mato ne taip, kaip reikėtų matyti. Kas gali padėti nusilpus regėjimui? Išmanieji akiniai yra tokie akiniai, kuriuos užsidedi ir apie juos pamiršti. Sekmadienį 9 valandą per žiūrimiausią televiziją TV3. Oho, čia pirkti apsimoka. Mano vaistinė.lt lepina savo klientus. Kardiolitos klinikos. Gydytojai, kurie įsiklauso.